Apsičiupinėjimas su europietiška komanda ir pagarbiai. Žinoma, kad pagarbiai kalba apie Lietuvos rinktinę Meksikos rinktinės krepšininkai, kurie kartu su Lietuvos ekipa jau aikštelėje ir netrukus galima bus pradėti rungtynes, kuriams teisėjauja teisėjų brigada, kurios tarptautiškesnė turbūt ir nepavadinsi. Vyriausiasis arbitras Marcos Benito iš Brazilijos, taip pat teisėjauja Robertas Lotermozeris iš Vokietijos, Kingsley Ojeburu iš Nigerijos, mačo komisaras Nobujo Hashimoto iš Japonijos. Žodžiu, praktiškai visą pasaulį ir apkeliavome vardinami rungtynių teisėjus. Marcosas Benito iš Brazilijos išmeta ginčo kamuolį ir pirmąjį ginčą laimi Jonas Valančiūnas. Šarūnas Vasiliauskas pradeda Lietuvos rinktinės ataką. Jonas Mačiulis užsidirba pražangą puolime, nustumdamas Jorge Gutierrezą, pagrindinį varžovų komandos įžaidėją. Nu taip, kietokai sužaidė Jonas Mačiulis tame epizode. Pirmoji asmeninė pražanga ir pirmoji klaida šitame pasaulio krepšinio čempionate. Jorge Gutierrezas yra dar vienas krepšininkas, kuris rungtyniauja NBA lygoje. Tiesa, ilgalaikį kontraktą pasirašė tik tai šią vasarą, bet tai yra neabejotinai vienas iš Meksikos rinktinės lyderių, kurį reikės prižiūrėti, reikės bandyti atkirsti nuo komandos draugų Lietuvos rinktiniai. Pralaimėta kova po savojų krepšiu ir dar viena proga meksikiečiams. Gutierrezas su kamuoliu. Išmuša jam kamuolį Šarūnas Vasiliauskas, Rinaldas Seibutis. Užstoja jam kelią iš karto du varžovai. Jonas Valančiūnas atgal Šarūnui Vasiliauskui. Reikėtų greitų atakų, lengvų taškų, bet pradžiai reikia įsižaisti. Ir nebuvo lengva daugeliu komandų šiandieną, daug banguotų rungtynių, bet rezultatus jūs greičiausiai žinote, o galbūt ir nenorite jų žinoti, kadangi galėsite matyti šiandieną nemažai ir vaizdo įrašų, o tuo tarpu Meksikos rinktinė atidaro savo taškų sąskaitą. Francisco Cruzas pataiko iš 3 taškų zonos ir išveda į priekį Meksikos komandą. 3-0 arba 0-3 žiūrint iš mūsų pozicijų. Šarūnas Vasiliauskas, Jonas Valančiūnas taip lėtai atbėgo statyti jam užtvaros ir nėra pražangos. Kontaktas buvo, tačiau varžovas atsidūrė ant grindų, nepažeidžiant Jonui Valančiūnui taisyklių. Taigi pirmieji Jono Valančiūno taškai šio vakaro rungtynėse ir pirmieji Lietuvos rinktinės taškai šiame pasaulio krepšinio čempionate. 3-2 priekyje Meksika. Cruzas vienas pats žaidžia ir įveikia Donato Motiejūno gynybą. Francisco Cruzas, jis kol kas surinko visus 5 Meksikos rinktinės taškus. Jonas Valančiūnas leidžia jam atakuoti varžovai ir pataiko Jonas Valančiūnas. Na, man atrodo, gal vieną, maksimum 2 kartus štai taip atakavo iš vidutinio nuotolio Jonas Valančiūnas pasirinkimo cikle. Ir aišku, kad Meksikos rinktinė yra peržiūrėjusi vaizdo įrašus to, kaip atrodė Lietuvos komanda, kaip atrodo kiekvienas žaidėjas. Jonui Valančiūnui ypatingas dėmesys, varžovams pražanga ir prasižengia Gustavo Ajonas, man atrodo. Ar ne? Tiesiog kamuolys. Taip, pražanga. Pražanga Gustavo Ajonui. Krepšininkai, kuris Pietų Amerikos pirmenybėse nepalikdavo aikštelės be dvigubo dublio. Jo vidurkiai buvo 15 taškų, 11 atkovotų kamuolių, 4 rezultatyvūs perdavimai. Ir tai yra taip pat ir emocinis šitos komandos lyderis Jonas Valančiūnas. Ir vėl jam leidžia atakuoti varžovai. Ir pažeista 3 sekundžių taisyklė. Užsilaukė šito metimo Jonas Mačiulis. Jisai tiesiog norėjo užsiimti poziciją kovai dėl atšokusio kamuolio, jeigu toks būtų, o kadangi Jonas Valančiūnas metimui nesiryžo, dar viena klaida. Nu, mat, tokia nervinga pradžia, kaip visada. Niekada psichologiškai lengvas startas nebūna ir išlaisvinti nuo tų pančių turbūt galėtų tik tai geras pačių krepšininkų žaidimas. Neužsivesti prieš šio vakaro rungtynes po to, kai Lietuvos rinktinės sirgaliai sukėlė tokią audrą, buvo neįmanoma. Šarūnas Vasiliauskas, jo reidas į baudos aikštelę ir pirmieji Šarūno Vasiliausko taškai vilkint rinktinės marškinėlius jau šitame oficialiame prasidėjusiame pasaulio krepšinio čempionate. 6-5 Lietuva priekyje pirmą kartą šios dienos rungtynėse. Gutierrezas, jo metimas iš vidutinio nuotolio pataiko Jorge Gutierrezas.
kuris be to, kad gali būti rezultatyvus, be to, kad gali gerai vadovauti savo komandai, dar yra ir vienas iš geresnių gynybos specialistų savo komandoje. Ir dėl to manau, kad šiandieną gali karts nuo karto prireikti draugų pagalbos Šarūnui Vasiliauskui. Jonas Mačiulis priverstas atmesti kamuolį atgal. Labai jau toli jis nuo krepšio, 6 sekundės, dviguba gynyba prieš Joną Mačiulį, bet mato, jog nebėra laiko Jonas Mačiulis ir nusprendžia vis dėlto brautis per jėgą. Per jėgą neišeina. Ir prasižengia Jonas Valančiūnas. Nežinau, iš tikrųjų, ką jūs galvojate apie Meksikos rinktinę prieš šios dienos rungtynes, bet man atrodo, kad tai yra komanda, kuri gali pateikti staigmenų, kuri gali pridaryti nemalonumų bet kuriam varžovui mūsų grupėje. Ir aišku, mažiausiai ko mums reikėtų, tai tų nemalonių staigmenų pirmose pasaulio krepšinio čempionato rungtynėse. Bet kokiu atveju apie jokį lengvą pasivaikščiojimą šiandien tikrai nereikia galvoti. Ir štai čia Gustavo Ajono pirmieji taškai šio vakaro rungtynėse, kurie didina Meksikos rinktinės pranašumą iki 3, 9-6. Jonas Valančiūnas, Šarūnas Vasiliauskas labai drąsiai iš 3 taškų zonos, netaikliai. Tarp kitko, niekas daugiau ir neatakuoja iš tolimų distancijų Lietuvos rinktinėje. Tai buvo pirmasis bandymas. Ir Meksika priekyje. Hernandesas taip pat gali pataikyti iš toli. Nebus, atrodo, įskaityti šie taškai. Donatas Motiejūnas rodomas mum, bet pražanga buvo Šarūnui Vasiliauskui. O čia Jonas Kazlauskas. Dar vienas Gutiereso metimas, šį kartą netaikliai. Donatas Motiejūnas atkovojo kamuolį, atiduoda jį Šarūnui Vasiliauskui. Šarūnas Vasiliauskas pasižiūrėjo bėgantį pirmin Joną Mačiulį, atranda Joną Valančiūną ir pražanga. Jorge Gutieresas prasižengia pirmą kartą šio vakaro rungtynėse. Ir tai tik tai antroji kol kas komandinė Meksikos rinktinės pražanga. Lietuvos rinktinėje keitimas vietoj Šarūno Vasiliausko aikštelėje pasirodo Adas Juškevičius. Štai toks Jono Kazlausko sprendimas sužaidus beveik pusę pirmojo kėlinio. Nerezultatyvi Lietuvos rinktinės pradžia. Jonas Mačiulis praneria šį kartą pro savo varžovą ir man atrodo, kad padėjo kamuolį kristi krepšį Hektoras Hernandesas. Po jo prisilietimo 2 taškai, 9-8 priekyje Meksikos rinktinė sužaidus pusę pirmojo kėlinio. Gutieresas. Ir po krepšiu gerą perdavimą dabar gauna Francisco Cruzas, kuris šiandieną pelnė jau 7 taškus ir yra X faktorius varžovų komandoje. Hektoras Hernandesas, Orlando Mendesas yra snaiperiai, kurie gali gerą dieną prišaudyti 3 taškų ir tada apskritai Meksikos komanda būna sunkiai sustabdoma dėl to, kad jų jėga yra Gustavo Ajonas. Tačiau kol kas šios dienos rungtynėse didžioji Lietuvos rinktinės problema yra Francisco Cruzas, kuris imasi iniciatyvos ir individualiais veiksmais sugeba susikurti savo progas metimui. Gustavo Jonas prieš Joną Valančiūną. Gera Jono Valančiūno gynyba. Gustavo Jonas priverstas atakuoti. Atsisplošęs atgal. Lietuvos rinktinė apsigina. Ir keičia savo krepšininkus. Donatas Motiejūnas sėdasi ant suolo. Ir palydimas ten su Jono Kazlausko patarimais. Vietoje jo aikštelėje naujasis Lietuvos rinktinės kapitonas Paulius Jankūnas. 4 minutės ir 5 sekundės iki kėlinio pabaigos. Kėlinio, kuris vyksta taškas į tašką ir Lietuva dažniau vejasi varžovus. Pirmavom tik tai vieną kartą. Paulius Jankūnas atgal. Jonas Mačiulis iš 3 taškų zonos. Taiklus Jono Mačiulio metimas. Pirmasis tritaškis šio vakaro rungtynėse pasiekiantis tikslą ir Lietuvos rinktinė įsiveržė į priekį 13-11, 3 minutės ir 40 sekundžių iki kėlinio pabaigos. Vėl Cruzas, vėl jo perdavimas ir dabar jau Gustavo Ajono paleidžia Jonas Valančiūnas, dėjimas iš viršaus, 4. Gustavo Ajono taškas. Ir vėl lygo, 13-13. Jonas Valančiūnas. 2 baudos metimai.
Rungtynių arbitras iš Vokietijos fiksuoja pražangą Gustavo Ajonui antrąją. Tai jau šis bei tas. Ir Jonas Kazlauskas išleidžia į aikštę Martyną Pocių. Išleidžia vietoj, žinoma, Renaldo Seibučio. Atsitraukė Jonas Mačiulis prie mūsų krepšio. Tuo tarpu čia netaiklus Jono Valančiūno baudos metimas. 6 taškai Jono Valančiūno sąskaitoje ir kol kas Lietuvos rinktinė laikosi puolime būtent ant 2 Jonų. Jonas Valančiūnas 6 taškai, Jonas Mačiulis 5 taškai. Antrasis baudos metimas taiklus, Lietuvos komanda vėl priekyje minimalių skirtumų 14-13. Ir Gustavo Ajona sodina ant suolo Serhijo Valdemilijos, matyt nusprendžia patausoti savo pagrindinį vidurio puolėją, savo pagrindinį komandos lyderį po to, kai jis gavo tą antrąją pražangą. Gutieresas, atgal Hernandesas, gali pataikyti Hernandesas, gali pataikyti Krūzas, tą šį vakarą ir matėme ir dabar Paulius Jankūnas ginasi prieš Krūzą, tačiau net ir to negana. Nepaisant to, kad aukštesnis yra Paulius Jankūnas, nesureaguoja į Krūzą klaidinančius judesius ir jo tritaškis vėl išveda į priekį Meksikos komandą. Po to pražanga prieš Joną Valančiūną. Prasižengia Adrianas Zamora, ką tik pasirodęs aikštelėje, rezervinis puolėjo grandies krepšininkas Meksikos rinktinėje, o čia kol kas sunkiausiai sustabdomas priešininkas šį vakarą Meksikos komandoje. Francisco Krūzas, 10 taškų. Jonas Mačiulis vėl žaidžia 1 prieš 1 ir pritrūksta kelių centimetrų iki taikaus metumo Jonui Mačiuliui. Gutieresas. Krūzas nepraleidžia jo pro galinę liniją. Martynas Pocius, Jonas Valančiūnas. Ginasi prieš Zamorą, bet neapsigina. Zamoros metimas kabliu ir Meksikos komanda priekyje. Patenkintas Gustavo Ajonas. Kol kas tuo, ką mato šios dienos rungtynėse. Ir aišku, labiausiai ko nereikėtų, tai leisti meksikiečiams pajusti, jog jie gali rungtyniauti, jog jie visai be reikalo čia ieško kokių nors autoritetų, kurių jiems reikėtų bijoti. Reikia Lietuvos rinktinei, reikia parodyti, kas yra autoritetai. Pražanga Jonui Valančiūnui. Taip, pražanga Jonui Valančiūnui. Irgi antroji šį vakarą. Ir Darjušą Lavrinovičių leidžia į aikštę Jonas Kazlauskas. Manau, kad metas geras. Gustavo Jonas sėdi ant suolo. Iš to pakartojimo mes tikrai ten niekur negalėtumėm išvelgti Jono Valančiūno pražangos, nebent buvo dar kažkas po to. Va tokia Meksika šios dienos rungtynių pradžioje. Moka žaisti ne tik futbolą. Zamora, pakilęs nuo suolo, tikrai vaizdo negadina. 4. iš eilės jo taškas ir Meksikos rinktinė didina savo persvarą iki 6 taškų. Nebus įskaityti taškai, ar bus? Ne, nebus įskaityti taškai. Toks yra Ojevarų Kingsley sprendimas, pražanga prieš metimą. Pražanga, kuri yra 5 Meksikai, taigi Paulius Jankūnas tiesiog meta 2 baudos metimus. Reikia pataikyti dėl to, kad Lietuvos komandai tų taškų trūksta šiandieną. Ir Meksika priekyje. Pataiko Paulius Jankūnas pirmąjį baudos metimą, 20-15. Ir antrasis baudos metimas taip pat taiklus, 20-16 prieš paskutinę. Pirmo ketvirčio minutė. Jorge Gutieresas vadovauja Meksikos rinktinės puolimui. Prieš jį Adas Juškevičius. Martynas Pocius bando prispausti Francisco Krūzą. Visur pilna Francisco Krūzą, atmeta į kamuolį atgal Gutieresui. Gutieresas meta iš 3 taškų zonos ir pataiko. Lietuvos rinktinė turi problemų stabdydama Meksikos komandos atakas ir jose dalyvauja anaiptol ne 1 ar 2 Meksikos rinktinės žaidėjai. Yra galinčių žaisti šitoje komandoje ir Lietuvos komanda kol kas atsilieka. Jonas Mačiulis, vienas iš
galingiausių Lietuvos rinktinės žaidėjų šiandieną puolime. Taiklus Jono Mačiulio dvitaškis, 7. Jono Mačiulio taškas, tiek pat yra pelnęs ir Jonas Valančiūnas. Jie ir tempia kol kas visą Lietuvos rinktinės puolimą. Reikia, kad prisidėtų ir prisijungtų kiti. Ir pradžiai, ko gero, reikėtų Lietuvos komandai atrasti vaistų ir būdų apsiginti nuo Meksikos komandos atakų. Kruzas ir dar vienas metimas. Tiesiog ramiai siunčia vieną kamuolį po kito. Kruzas į Lietuvos rinktinės krepšį, 12 taškų jau jo sąskaitoje ir be keitimų rungtyniaujantis Kruzas kol kas įveikia visas Lietuvos rinktinės gynybinės barikadas. Čia geras perdavimas į baudos aikštelę atsidengusiam Jonui Mačiuliui, pražanga Markosui Ramosui. Ir Jonas Mačiulis mes 2 baudos metimus. Pirmąjį baudos metimą prameta Jonas Mačiulis, kuris sužaidė savo rezultatyviausias rungtynės tose paskutinėse kontrolinėse rungtynėse su kroatais, tada įmetė 20 taškų ir šiandieną jo patirtis ir jo sugebėjimai labai reikalingi Lietuvos komandai. Jonas Mačiulis yra rezultatyviausias Lietuvos rinktinės žaidėjas šio vakaro rungtynėse po jo baudos metimo. Lietuvos rinktinė sumažina skirtumą iki 6. Varžovai gali laikyti kamuolį beveik iki kėlinio pabaigos. Ir tą jie ir stengiasi padaryti. Kruzas. Gutieresas praneria ir dar 2 taškai. Meksika demonstruoja, jog nėra Gustavo Ajono komanda. Gustavo Ajonas sėdi ant suolo, Meksika žaidžia toliau. Meksika renka taškus ir didina savo pranašumą. Darijušas Lavrinovičius su Sirena pataiko iš 3 taškų zonos ir bent šiek tiek apmažina Meksikos rinktinės pranašumą. 27 Meksika, 22 Lietuva po pirmojo kėlinio. TV3 televizija tęsia tiesioginę transliaciją iš pirmųjų pasaulio krepšinio čempionato rungtynių, kurių pirmąjį kėlinį Lietuvos rinktinė pralaimėjo Meksikai 22-27. Meksika šiandieną demonstruoja, jog nebereikalo yra Pietų Amerikos čempionė. Jog nebereikalo ir visai neatsitiktinai nugalėjo Puerto Riką ir Argentiną. Tarp kitko, meksikiečiai tą pakartojo ir dar kartą Centrinės Amerikos pirmenybėse meksikiečiai žaidė labai mažai kontrolinių rungtynių, visas 4 pralaimėjo, tačiau prieš tai tos draugiškas neturėtų klaidinti, dėl to, kad prieš tai buvo 6 Centrinės Amerikos čempionato rungtynės ir va ten Meksikos rinktinė laimėjo viską ir laimėjo prieš stipres komandas ir šiandieną kol kas mes galime pamatyti, kad tai visai nėra ta ekipa, kuri priklauso nuo vieno žaidėjo ir kad uždengus Gustavo Ajoną galima jau būti ramiam dėl visų kitų reikalų. Lietuvos komandai šiandien reikia žaisti prieš karingai nusiteikusią ir turinčią ginklų, parako ir noro rinktinę. Taiklus Jorge Gutiereso metimas dar kartelį mums tai primena. Jorge Gutieresas šiandien pelnė 9 taškus, jis antras po Francisco Cruzo, kuris yra ko gero didžiausias siurprizas Lietuvos komandai ir mums šios dienos rungtynėse jo sąskaitoje 12 taškų. Lietuvos komanda kol kas nusileidžia savo varžovams pagal pataikymą Paulius Jankūnas. Gerai viską padarė dabar baudos aikštelėje ir tokių epizodų reikėtų daugiau, nes Meksikos komanda, kuri šiaip jau prisibaimina lietuvių atletiškumo ir centimetrų, yra kol kas surinkusi daugiau taškų iš po krepšio baudos aikštelėje negu Lietuvos rinktinė. 16-12 pagal šį rodiklį. Meksikiečių klaidos irgi šiandieną netoks jau ir dažnas reiškinys. 3-3 po šios klaidos pagal klaidų statistiką. Lietuvos rinktinė pataikė 2 tolimus metimus iš 3, varžovai pataikė visus 3 tritaškius ir jie meta 2 taškius taip pat taikliai kaip ir Lietuva. 63% prieš 64. Labai geras Martyno Pociaus perdavimas, supjaustantis visą Meksikos komandos gynybą. Darijušas Lavrinovičius, 2 lengvi taškai, tokių kokių trūko pirmajame ketvirtyje. Lietuvos rinktinė mažina skirtumą iki 3. Vaikšto kamuolys palei tritaškio liniją, negalima leisti atakuoti meksikiečiams, jie snaiperį turi, galinčių pataikyti krepšininkų turi ir suspėjančių į gynybą taip pat turi. Greitame puolime kol kas neturi Lietuvos rinktinė galimybių blikstelti šiandieną. Meza.
Davidas Meza, atakuojančio gynėjo pozicijoje rungtyniaujantis krepšininkas, dabar sustabdė Martyną Pocių ir kelia Romaną Martynėsą nuo suolo. Sergio Valdemilasas. Būtent vietoj Davido Mezos. Ir įeina į aikštę šis žaidėjas. Šarūnas Vasiliauskas dar iš Lavrinovičių. Geras buvo sumanimas, tačiau blokuojamas yra Simo Jasaičio metimas. Apsigina meksikiečiai. Gutierrezas vėl pranerė ir nedaug truko iki dar 2 taškų Lietuvos rinktinės krepšį. Krūzas iš 3 taškų zonos. Paulius Jankūnas šoko prie jo, tačiau Krūzas šiandieną neprameta nieko. Trečiasis taiklus tolimas Krūzo metimas iš 4 ir jo sąskaitoje jau 15 taškų. Štai tokį lyderį šiandien turi Meksika. Ir tai yra krepšininkas, apie kurį niekas nekalbėjo prieš šio vakaro rungtynes. Halcones Rojos komandoje jis rungtyniauja, tai yra stipriausia Meksikos ekipa. Bet, kad ir tame pačiame paskutinėme 2014 metų šią vasarą, rugpjūčio mėnesį vykusiame Centrinės Amerikos čempionate, Francisco Cruzas buvo vienas iš rezultatyviausių savo ekipoje. Rinkdavo po 13 taškų per rungtynes. Rinaldas Seibutis pabando aštriai prasiveržti po varžovų krepšiu. Kamuolys išmuštas tiesiog 15 sekundžių Lietuvos rinktinės atakai. Lietuvos krepšinio aistruoliai skanduoja Lietuvos vardą. Paulius Jankūnas. Rinaldas Seibutis, Dariušas Lavrinovičius, iš karto 2 varžovai prie jo. Simas Jasaitis iš 3 taškų zonos. Taiklus Simo Jasaičio metimas, labai reikalingi tokie metimai. 32-29. Po Simo Jasaičio 3 taškio ir pirmųjų Simo taškų šio vakaro rungtynėse. 2,5 minutės sužaistos antrajame ketvirtyje. Meksikos rinktinė su kamuoliu. Tai yra tik tai pirmoji lietuvių komandinė pražanga šitame ketvirtyje. Ir po to 3 taškio Meksikos komandos persvara tirpsta iki 2 taškų. 34-32. Vėl pasbėg galų gale vasaros jau metu pasibaigus sezonui gavo pasiūlymą pasirašyti normalų kontraktą. Taigi Jorge Gutierrezas yra Brooklyn Nets komandos žaidėjas ir pagaliau tik tai dabar nusprendžia pasodinti ant suolo Francisco Cruzą. Sergio Valdemilas, rezultatyviausias Meksikos rinktinės žaidėjas, sėdasi šiek tiek pailsėti. Bet tą padaryti Adrianas Zamora. Prasižengdamas paskutinę 24 sekundę. Meksikiečiams tai 4-oji komandinė pražanga. Tiesiog lietuviai išlošia dabar 14 papildomų sekundžių šiai atakai. Adas Juškevičius nubėga pasikalbėti su Jonu Kazlausku, bet sakyčiau, kad labai sėkmingai įsijungia į šio vakaro žaidimą Adas Juškevičius. Laukia šito perdavimo Adrianas Zamora. Praranda kamuolį Meksikos rinktinė ir grįžta į aikštę Gustavo Ajonas. Gustavas Ajonas ir tas $1,5 milijono irgi yra neblogas rodiklis, nes amerikiečių klubai gerai paskaičiuoja, kam leidžia pinigus. Taip pinigų jie turi, bet ir skautų komandas nėra labai didelė žvaigždė NBA. Rungtyniauja ten nedaug ir net tiek jau daug ir spėja padaryti aikštelėje. Savo nacionalinėje rinktinėje jis yra neabejotinas lyderis ir nesustabdomas. Jis buvo paskutinėse 2 šitos rinktinės kampanijose Pietų Amerikoje ir Centrinės Amerikos bei Karibų šalyje. Rungtyniauja Meksikoje ir dažniausiai rungtyniauja Halcones Salapa komandoje. Tai yra stipriausioje Meksikos lygos ekipoje. Ir krepšinis. Ir Donato Motejūno taškai su pražanga. Labai kietai dabar
bandė jį sustabdyti. Bet pats Romanas Martinesas atsidūrė ant grindų, nukrito štai taip ant nugaros. Skausmingas nukritimas, tikėkime, kad krepšininkui nieko blogo neatsitiko. Kad iš tokio paprasto nukritimo kartais viskas būna. Baudos metimo Donatas Motiejūnas, kadangi atrodo jam kraujas ir reikia keitimo. Duoda Jonas Kazlauskas Vilnių, dabar man atrodo gydytojas. Taškai ir Lietuvos komanda priekyje 44-41. Lietuvos rinktinės puolimas šiandien atrodo įvairus ir visai gražus. Pražanga kovojusiem dėl kamulio. Adavičius prameta antrąjį baudos metimą. Vis dėlto negrąžino Donato Motiejūno Jonas Kazlauskas. Dabar turėjo progą. Žingsniai buvo prieš tai. Rungtynių teisėjas Gutieresas. Taip, grįžta į aikštę pagrindinis Meksikos rinktinės žaidėjas. Varžovai irgi gerai pataiko ir ko gero mes net nematėme tokių sudėtingų jų metimų iš kokių nors beviltiškų situacijų. Viskas gražiai, organizuotai ir užtikrintai. Ir man atrodo, kad Lietuvos rinktinės trenerių štabui reikėjo keisti taktinės schemas. Jau lyderis yra Gustavo Ajonas, su kuriuo reikia tvarkytis. Na, pavyzdžiui, paskutinėse draugiškose rungtynėse su Kroatija įsimetė 27 taškus. Tai varžovų komanda Marko Ramosas. Pirmasis taiklus Marko Ramoso metimas. Ir komanda skiria tik tai 2 taškai Jonui Valančiūnui. Šarūno Vasiliausko perdavimas, lietuvių tritaškis šio vakaro rungtynėse. Žingsniai atrodo. Ne viskas spėjo pamatyti šios dienos rungtynėse, žinokit, Solelio, o tas Solelis šokinėja po kiekvieno epizodo. Geras ir blogas. Visi žaidėjai šoka iš savo vietų ir labai emocingai reaguoja į įvykius aikštelėje. Šarūnas Vasiliauskas, neatsargus perdavimas. Žaidėjas meta kamuolį į kraštą, į kairę ir dešinį, nesvarbu, o varžovai pasiema šitą perdavimą ir paverčia jį 2 lengvais taškais, kaip kad buvo paskutinėme epizode. 0-4, tokia Lietuvos rinktinės pradžia šiame ketvirtyje. Ir daro tą niekas kitas, o Gustavo Ajonas. Jo dėjimas iš viršaus ir lygo 47-47 ir vėl neatsargiai žaidžia Lietuvos komanda. Nu, tiesiog aikštės viduryje, dalindama kamuolius varžovams. Varžovai ne tik tai išlygino rezultatą, bet dar gali ir išsiveržti į priekį šios atakos metu. Suinant suolo Šarūną Vasiliauską. Jonas Kazlauskas. Ir vietoj Šarūno Vasiliausko aikštelėje Adas Juškevičius. Pasibaigti lengvais taškais į Lietuvos rinktinės krepšį. Tų lengvų taškų greitame puolime trūksta Lietuvos komandai. Tik 2 taškus greitame puolime pelnė lietuviai. Maža to, Meksikos rinktinė sugebėjo pelnyti 7 taškus pakartotiniais bandymais. Lietuvos komanda tokių pakartotinių bandymų, kurie virto taškais, neturėjo išvis. Paleido meksikiečiai lietuviai meksikiečius į priekį. Po to dar papildomos emocijos. Jonas Mačiulis ten nori pasikalbėti su varžovais. Ir Meksikos rinktinė nuo tokios pradžios, žinoma, tik tai dar labiau užsivedė. Lothar Mozeris ramina Joną Mačiulį. Po to tokio aistrų blikstelėjimo taškis braukė Meksikos rinktinės pranašumą vėl iki 1 taško. Jonas Mačiulis, 11 taškų jo sąskaitoje, jis tampa rezultatyviausiu Lietuvos rinktinės krepšininku. Ir vienu iš tų, be kurių prieš Renaldą Seibutį nusistumdamas jį prasižengė Francisco Krusas ir tai yra 53-53, dar kažką ten norėtų papildomai gauti Marko Ramosas, bet jau Lietuvos komandos ataka. Renaldas Seibutis, Jonas Valančiūnas, toli nuo krepšio labai pasiima kamuolį ir
Adas Juškevičius demonstruoja šaltus nervus ir tai, jog yra Gutieresas po štai šio epizodo, kamuolys vėl Meksikos rinktinės rankose. Bando pasakyti, jog kažkuris iš Lietuvos rinktinės žaidėjų pamušė kamuolį, paskutinis Gustavas. Tęsia ataką, 8 sekundės jai. Aštuonias sekundės reikia atsilaikyti Lietuvos komandai. Pražanga. Gustavo Ajonas labai taip per padidinamą į stiklą stebi jį Lothar Mozeris šiandieną. Už tai atrodo niekas nemato, bandė sužaisti Gustavo Ajonas. Ironiškai šypsodamasis su 4 asmeninėmis pražangomis. Gustavo Ajonas keliauja ant atsarginių žaidėjų suolo, bet mes matėme, kad Meksikos rinktinė sugeba žaisti. Trečioji Jono Mačiulio pražanga ir Simas. Toks įspūdis, kad teisėjai tik vos susilaikė nuo pagundos neskirti nesportinės, o kodėlgi ne, bet buvo taip dar ne paskutinės mirties pražanga, bet kitai prasižengė čia. Nukrito taip skausmingai, kad visa Lietuvos delegacija, visas gydytojų, trenerių ir žaidėjų štabas pakilo nuo suolo, išsigandęs, kad tik tai nieko nesitiktų. 5 sekundės ir kumštį iškėlęs pirmyn žygoja Donatas Motiejūnas. Aišku, prie šito epizodo prisidėjo Visakovičius iš 3 taškų zonos. Taiklus Ado Juškevičiaus metimas iš 3 taškų zonos. Drąsa verta pagarbos, kuri suteikia Lietuvos komandai 9 taškų pranašumą ir suteikia galimybę pasitarimui, kurio prašo Meksikos rinktinė. Lietuvos komanda įgyja didžiausią šios rungtynėse 9 taškų persvarą. Žaisdama taip, kaip beveik niekada nežaidė pasirinkimo cikle. Labai retai būdavo tokių tritaškių serijos pasirinkimus, ne tik tai tie, kurie yra įpratę mesti tritaškus, kaip tarkim Simas Jasaitis 2 iš 2, bet ir Adas Juškevičius 2 tritaškai iš 3. Apie Dariušą Lavrinovičių aš prieš Jorge Gutieresą ir prikulė jam problemų, o Renaldas Seibutis čia. Gustavo Ajonas. Kalbama, kad jis yra kaip žaidžiantis treneris ir kartais gali net vietoj trenerio pakalbėti Rūbinėje, kaip reikia rungtyniauti ir kaip toliau žaisti. Ne tik Rūbinėje, bet ir minutės pertraukėlės. Dar vienas staigus jo apsisukimas. Šį kartą varžovas šalia buvo, bet mažas ir nevertas pagarbos. Taip jau atrodo Donatui Motiejūnui. Jis labai greitai palieka tą varžovą už nugaros, įkrauna kamuolį iš viršaus ir didina Lietuvos rinktinės pranašumą 66-53. Ir Gutieresui nusprendžia leisti atsikvėpti. Sergio Valdemilijos, vyriausiasis Meksikos rinktinės treneris, išleisdamas dvikovas po Lietuvos rinktinės krepšiu. Laimėjo Gustavo Ajonas ir jo dvitaškis mažina lietuvių pranašumą iki 12. 67-55, 22-12 laimėjo trečiąjį kėlinį Lietuvos komanda. Dariušą Lavrinovičių pasodino ant suolo. Jonas Kazlauskas išleisdamas Gustavui Ajonui tokį pagal fizinius duomenis. Lavrinovičius vargu ar buvo ko dėtas, jam tiesiog prireikė išeiti dabar pasitikti Hernandesą prie tritaškio linijos, o va dėl kamulio ir neliko kovoti kam. Ir reikia pavalyti parketą dabar, kad būtų galima pratęsti šio vakaro rungtynę. Lietuvos laiku žais su Angolos ekipa. Nu, su Angolos komanda tikrai turėtų būti lengviau, o vat Meksikos rinktinės nuvertinti turbūt neturėtų jokie varžovai šitoje grupėje. Šiandien mums irgi tą demonstruoja Donatas Motiejūnas. Taiklus metimas iš 3 taškų zonos. Donatas Motiejūnė. Labai toli išbėgo Jonas Valančiūnas prie tritaškio ir iš karto to pasinaudojo Parada. Kaip Paradė nužygiavo iki Lietuvos rinktinės krepšio, kur viskas buvo palikta taip laisvai. Ir 2 taškai. Galinga, nes niekas negali jau kurį laiką sustabdyti Donato Motiejūną. 74-59. Nu ką, keičiamės rezultatyvėmis atakomis.
Galima ir taip. Persą tai mūsų. Klaidelė. Bet... nedaug tokių grubių klaidų daro Meksikos rinktinė šio vakaro rungtynėse. Nors pagal statistiką jie jau suklydo 16 kartą. Ginčas, po kurio kamuolys turėtų atitekti... ne. Atitenka Lietuvos rinktiniai. Vadinasi, ketvirtai varžovai pasiruošė. Varžovai tyko tokių neatsargių perdavimų ir tokių mes kokius 3 ar 4 šiandieną matėme. Dabar bent jau pusę kamuolį išgelbėti pavyko. Bet ataka net neprasidėjo, o jau 12 sekundžių jos praėjo. Gustavo Ajonas šiandien. Jau praktiškai buvo atėmęs jį. Tiksliau, praktiškai buvo pats atidavęs tą kamuolį Francisco Cruzas. Koja išgelbėjo Meksikos rinktinė. Va čia yra gal netgi labiau tipinis Meksikos rinktinės puolimas. Daug perdavimų Gustavui Ajonui, kurių mažiau mes matėme šios rungtynių pirmoje pusėje. Donatas Motiejūnas šį kartą metimas netaiklus. Baigėsi minutės pertraukėlė. Iš to, ką ten man pavyko šiek tiek nugirsti, tai metimas iš 3 taškų zonos. Triplė, kaip sako ispanai, ir 10 taškų lygiai. Skirtumas 10 taškų, 5,5 minutės iki ketvirto kėlinio pabaigos. Paulius Jankūnas, čia Renaldas Seibutis. Jonas Kazlauskas. Adas Juškevičius. Sėdasi ant suolo aikštelėje Martynas Pocius. 10 sekundžių. 10 sekundžių, atsiprašau, Meksikos rinktinės atakai. Argentina šiandien nugalėjo Puerto Riką. Įtikinamai. Taškus. 80-68. Man atrodo, ten Renaldas Seibutis kyštelėjo ranką. Ir sugrąžino kamuolį Lietuvos komandai. Labai reikalingi taškai ir reikia varžovų siekiant išvengti visokiausių dramatiškų pabaigų ir trilerio scenarijaus pasaulio krepšinio čempionato rungtynėse. Martyną Pocių keičia Simas Jasaitis. Pražanga Pauliui Jankūnui ir visai nieko čia blogo dėl to, kad lietuviai tik tai dabar prasižengia antrą kartą. Apskritai šiandieną mažoka lietuvių pražangų. Jog nebuvo nieko, nei pražangos, nei žingsnių ir dar ir dabar negali užmiršti šitos situacijos Polas Tonis. Trabzonsporo komandoje praėjusį sezoną rungtyniavo jis, dar prieš tai rungtyniavo Haifos Maccabi komandoje, dabar grįžta ir pamėgins dar kartą kibti į atlapus bei pakovoti dėl pergalės. Vėliau trenerio nuomonė turbūt gali būti ir per vėlu. 80-68 Lietuvos komanda turi dviženklį pranašumą. Donatą Motiejūną keičia Jonas Valančiūnas. Ir kaip tik tuo metu, kada varžovai pasodino Adamą Paradą. Tai yra paliko tik tai Gustavo Ajoną. Nors, aišku, tie jokai. Renaldas Seibutis. Oi, kaip galingai krauna kamuolį iš viršaus. Jonas Valančiūnas, Renaldas Seibutis. Va toks Renaldo Seibučio linkėjimas Mantui Kalniečiui, kuris ko gero stebi šitą transliaciją kartu su mumis. 82-70 po Jono Valančiūno dėjimo iš viršaus. Ir 13 sekundžių iki ketvirto kėlinio pabaigos. Ir leidžia naujus veidus į aikštę šiandieną rungtynėse ir vis dėlto Lietuvos rinktinė.
su tais siurprizais susitvarkė taip, kad sirgaliai susirinkė Gran Kanarijoje, kurių vienas po kito lėktuvai pilni skrenda čia. Tiko jis ir jums. Lietuvos komanda laimi šio vakaro rungtynes ir pasaulio krepšinio čempionato startą prieš tikrai neblogai sužaistę komandą 87-74. Toks yra oficialus ir galutinis šitų rungtynių rezultatas.